Ši trumpųjų žinių laida yra specializuota ir skirta praėjusią savaitę paskelbtam vieno įtakingiausių JAF analitinių centrų strateginių ir tarptautinių studijų centro arba CSIS paskelbtam tyrimui apie 7 raktinės ateities technologijas, kurias būtina vystyti siekiant laimėti ateities karus. CSIS tyrėjai nuodugniai išnagrinėję 10 svarbių naujų technologijų nustatė 7, kurios per ateinantį 10 metį greičiausiai turės didelę reikšmę Jungtinių valstybių ir jų sąjungininkų sėkmę įvairiuose konfliktuose. Tyrėjų grupė peržiūrėjo literatūrą apie karo ateitį, kad patikrintų prielaidas apie būsimų konfliktų pobūdį ir kritiškai apsvarstytų nacionalinio saugumo srities profesionalų poreikius. Tyrėjai taip pat peržiūrėjo ankstesnius bandymus sudaryti tokių raktinių technologijų sąrašus, o tada apklausė daugybę vyriausybės, gynybos ir kitų pramonės sektorių atstovus, o taip pat rizikos kapitalo ekspertus. Pažymėtina, kad